Garbėzui Kristui, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai svečiai. Kviečiame įsimelsis valandų liturgijos rytmetinę valdą. Švenčiausios mergelės Marijos negalutė prasidėjimo dienoje. Viešpatie, atverk mano lūpas. Ir aš tave šlovinsiu. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Švęskime nekaltai Marijos prasidėjimą, šlovinkime jos sūnų viešpatį Kristų. Švęskime nekaltai Marijos prasidėjimą, šlovinkime jos sūnų viešpatį Kristų. Ateikite džiausmingai viešpačių gėdokim, šaukime iš džiaugsmo, mūsų išganimo uolai. Dėkodami eikim jo artumą, džiaugsmingai traukime šlovinimo giesmes. Švęskime nekaltai Marijos prasidėjimą, šlovinkime jos sūnų viešpatį Kristų. Juk viešpas didis Dievas, galingas karalius, visus dievus jisai valdo. Jo rankoje visos žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso. Jo yra jūra, jisai ją sukūrė ir sausumą padaryto jo rankom. Švęskime nekaltai Marijos prasidėjimą, šlovinkime jos sūnų viešpatį Kristų. Ateikite jo pagarbinti ir pulkime knipsti. Klaupkimės prieš viešpatį mūsų kūrėją. Juk jis mūsų dievas, mes tauta, kurią jis įgano, kaimenė, kurią jis įveda. Švęskime nekaltai Marijos prasidėjimą, šlovinkime jos sūnų viešpatį Kristų. O kad išgirstume šiandien, ką jis byloja, nebūkite kita širdžiai, kaip prie Meribos, kaip dykumoje masos diena. Gundė mane ten jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Švęskime nekaltai Marijos prasidėjimą, šlovinkime jos sūnų viešpatį Kristų. Per 40 metų atgrasytoji karta man buvo. Tariau, tai žmonės, kurių širdis paklydo. Mano keliu jie negerbė. Todėl aš rūščiai prisiekiau, jie niekada neįžengs į mano atilsio šalį. Švęskime nekaltai Marijos prasidėjimą, šlovinkime jos sūnų viešpatį Kristų. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Švęskime nekaltai Marijos prasidėjimą, šlovinkime jos sūnų viešpatį Kristų. Dėkingas skambesys giesmės, linksmybė nauja telydės, mergelė Dievo motina gyvenimui pradedama. Garbė pasaulio Marija, šviesos negesančio dukra, sūnaus apsaugota tyra, jokios dėmės nepaliesta. Gimtoji nuodėmė visas žmonijos suteršė kartas, tu po sūnaus vienu viena likai visai nepaliesta. Tu balandėlė nuolankė, kalties nepažeista švelni, Dievo meilumo praiška, malonės žydinčio šaka. Garbėte būna viešpačiu ir tavo sūnui su dvasia, apdovanojusiems tave šventumo tokio dovana. Amen. O skaičioji motina, jokios dėmes nepaliesta, verta nešioti Dievą. O skaičioji motina, jokios dėmes nepaliesta, verta nešioti Dievą. Dieve, tu esi mano Dievas, tavęs aš ieškau, ilgisi tavęs mano gyvastis, trokšta tavęs mano kūnas, kaip sausa pavargus ir perdžiūvus žemė. Leis šventovėje tavimi man gerėtis, leis regėti tavo galybę ir garbę. Tavo ištikimoji meilė užgyvasi man brangesnė, mano lūpos kelbė tavo šlovę. Šlovinsiu tave, kol gyvensiu, tiesiu rankas į tave, šauksiuosi tavo jo vardu. Sotus aš būsiu lyg po turtingų vaišių, šlovinimo giesmę džiaugsmingą gėdosiu. Atsimenu tave, gulėdamas guolį, mastau per keurą naktį. Kad tu mano pagalba, tavo sparnų pavėsiai, krykštauju iš džiaugsmo. Prie tavęs aš glaudžiuosi, tavo dešinė mane palaiko. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. O skaičiausiai motina, jokios dėmes nepaliesta, verta nešioti Dievą. Tu, mergelė Marija, esi viešpaties Dievo palaiminta, labiau už visas moteris žemėje. Tu, mergelė Marija, esi viešpaties Dievo palaiminta, labiau už visas moteris žemėje. Šlovinkite viešpatį, visi viešpatie sukurtieji.
garbinkite ir didžiai aukštinkite jį per amžius. Šlovinkite viešpatį dangus, šlovinkite viešpaties angelai, Šlovinkite viešpatį visokį vandenis, esantis viršum dangaus kliauto. Šlovinkite viešpatį visos galybės. Šlovinkite viešpatį saulę ir mėnulį, šlovinkite viešpatį dangaus žvaigždynai. Šlovinkite viešpatį rasos ir lietus, šlovinkite viešpatį visokį vėjai. Šlovinkite viešpatį ugnį ir kaitrą, šlovinkite viešpatį speigai ir karščiai. Šlovinkite viešpatį rasus ir pūgos, šlovinkite viešpatį vėsumą ir šalnos. Šlovinkite viešpatį ledai ir snieginai, šlovinkite viešpatį naktys ir dienos. Šlovinkite viešpatį šviesa ir tamsybės, šlovinkite viešpatį žaibai ir debesis. Te šlovina viešpatį žemę, te gėda jam gyrių ir te aukština jį didžiai per amžius. Šlovinkite viešpatį kalnai ir kalvos, šlovinkite viešpatį želmenis augantis dirvoje. Šlovinkite viešpatį vandens šaltiniai, šlovinkite viešpatį jūros ir upės. Šlovinkite viešpatį banginiai ir visa, kas jūroje plauko, šlovinkite viešpatį padangių paukščiai. Šlovinkite viešpatį žvėris, visi ir galvijai, šlovinkite viešpatį vaikai žmonijas. Šlovink viešpatį Izraelį, garbink ir didžiai aukštinkį per amžius. Šlovinkite viešpatį viešpatės kunigai, šlovinkite viešpatį, kurie jam tarnaujat. Šlovinkite viešpatį teisiųjų dvasios ir sielos. Šlovinkite viešpatį ištikimiai ir nuolankiai širdžiai. Šlovinkite viešpatį Hananiją, Azariją ir Mišelį, garbinkite ir didžiai aukštinkite jį per amžius. Šlovinkite tėvą ir sūnų ir šventąją dvasią, garbinkite ir didžiai aukštinkite jį per amžius. Šlovinamas esi dangaus aukštybei, aukštinamas ir garbinamas per amžius. Tu, mergelė Marija, esi viešpaties Dievo palaiminta, labiau už visas moteris žemėje. Trauk mus, nekaltoji mergelė, bėgsime paskui tave į tavo šventumo kvapą. Trauk mus, nekaltoji mergelė, bėgsime paskui tave į tavo šventumo kvapą. Gėduokite viešpačiui naują giesmę, šlovinimo giesmę sustibūrė jo šventieji. Tesidžiaugia Izraelis savo kūrėjų, sūnus Ziono savojų karalium. Te šlovina jo vardą, šventiškai šokis, te skambalyra. Te būgnėje būgneliais, te gėda jam šlovinimo giesmę. Savo tautą juk didžiaugės viešpat, kukliuosius pergalę puošia. Te džiugauja ištikimieji garbė pasiekia, iš džiaugsmo te gėda visą naktį. Džiaugsminga į lūpas te šlovina Dievą, o rankoje dviešmenį kalaviją te laiko. Kad tautų nedorėliams atmokėtų ir gentims teismą surengtų. Jų karalių sukaustydami pančiais ir jų didžiūnus grandinim. Vykdydami teismo sprendimą, tau garbė Dievo tautai. Garbė Dievo tėvų ir sūnų ir šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Trauk mus, nekaltoji mergelė, bėgsime paskui tave į tavo šventumo kvapą. O dabar šitaip kalba viešpats, kuris tave sukūrė Jakubai, kuris tave padarė Izraelį. Nebijok, nes aš išpirkau tave, pašaukiau tave vardu, tu esi mano, visagalis Dievas apjuosė mane stiprybę. Visagalis Dievas apjuosė mane stiprybę. Apsaugojo mano kelią. Apjuosė mane stiprybę. Garbė Dievui tėvui ir sūnui ir šventai dvasiai. Visagalis Dievas apjuosė mane stiprybę. Viešpats Dievas tarė žalčiai. Aš sukelsiu priešiškumą tarp tavęs ir moters, tarp tavo palikuonių ir jos palikuonių. Jis kirs tavo per galvą, aleliuja. Viešpats Dievas tarė žalčiui, aš sukelsiu priešiškumą tarp tavęs ir moters, tarp tavo palikuonių ir jos palikuonių. Jis kirs tavo per galvą, aleliuja. Šlovė viešpačiai Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė ją išvadavimą. Jis pažadino gelbėtoją mums galingą, savo tarno Dovido namuose. Kaip nuo senų senovės buvo skelbė savo šventųjų pranašų lūpomis. Jog mus išgelbės nuo priešų ir iš rankų tų, kurie mūsų nekenčia. Tuo jis rodo mūsų protėviams gailestingumą ir atsimins savo šventąją sandrą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotiems iš priešų rankos, be baimės jam tarnauti. Šventumų ir tiesumų jo akivaizdoje per visą savo gyvenimą. O tu, vaikeli, būsi
vadinamas aukščiausiojų pranašu, nes tu esi pirma viešpaties jiem kelių nutiesti. Tu mokysi žmonės jo pažinti išganimą, iš nuodėmių atleidimo. Dėl širdingiausio mūsų Dievo gailestingumo, mūsų aplankė šviesa iš aukštybių. Kad šviesų tūnančios tamsoje ir mirties unksmėje, kad mūsų žingsnius pakreiptų ramybės kelią. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Viešpats Dievas tarė žalčiai, aš sukelsiu priešiškumą tarp tavęs ir moters, tarp tavo palikonių ir jos palikonių, jis kirs tau per galvą. Aleliuja. Garbinkime mūsų gelbėtoje, gimus iš mergelės Marijos, ir melskime, te užtarė mus tavo motina viešpatė. Te užtarė mus tavo motina viešpatė. Teisybė saulė, prieš tau patekant, nekaltoji mergelė nušvito lyg skaisti užra. Leisk mums šiandien gyventi tavo apsilankimo šviesoje. Te užtarė mus tavo motina viešpatė. Pasaulio gelbėtojų savo į atpirkimo gale, apsaugoja savo motiną nuo bet kokios nuodėmės, išsaugok mus nuodėmės nesuteptus. Te užtarė mus tavo motina viešpatė. Mūsų atpirkėjo padaręs nekaltąją mergelę tyriausiąją savo padangtę iš šventosios dvasės šventovę, padaryk mus amžina savo dvasės šventovę. Te užtarė mus tavo motina viešpatė. Karalių, karaliau, tu savo motiną panorėjai paimti dangų su kūnu ir siela. Padėk mums visuomet kelti mintis aukštyn. Te užtarė mus tavo motina viešpatie. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninės prašymus ir maldavimus Dievui. Te užtarė mus tavo motina viešpatie. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienis mūsų duonas duok mums šiandien. Ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Dieve švenčiausias mergelės Marijos nekaltoji prasidėjimu, tu parengiai tinkamą būstą savo sūnui, kaip dėl būsimos tavo sūnaus mirties nuopelnų, ją apsaugojai nuo bet kokios dėmės, taip ir mus jos užtariamiems. Leisk ateiti pas tave tyromis širdimis, prašom ver mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdama Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpats mūsų te palaimina, te saugo nuo visokio blogio ir te nuveda į amžiną į gyvenimą. Amen. Dėkuojam už bendrą maldą.